Naujojoje Zelandijoje bandytos įvaikinti mergaitės istorijoje aktyviai dalyvavęs Seimo narys Mindaugas Puidokas turės pasiaiškinti prokurorams. Portalas Delfi skelbė, kad vaikų globos namai, kuriuose auga 9-metė mergaitė, kreipėsi į prokuratūrą dėl Puidoko veiksmų. Priminsime, kad 9-metė mergaitė siekia įsivaikinti porą iš Naujosios Zelandijos. Bet prieš teismo sprendimą Puidokas paviešino mergaitės tapatybę atskleidžiančią informaciją, nors tai draudžia įstatymai. Galiausiai mergaitė nebuvo įvaikinta ir liko globos namuose. Dėl Puidoko veiksmų atskleidžiant mažametės duomenis į prokuratūrą jau kreipėsi socialinės apsaugos ir darbo ministras. Kad šioje istorijoje, darydamas įtaką teismui, Puidokas perlenkė lazdą, teigia ir valstiečių lyderis Ramūnas Karbauskis. Anot jo, Puidokas taip siekia žiniasklaidos dėmesio, kad gyvena kitoje realybėje.